ties kontrakto ir jau neužtruko pasižymėti ir pirmojų įvarčių. Čia uždelsia Hegelman žaidėjas ir labai pavojinga situacija, perdamas atgal ir Fofana nepataiko į kamuolį, tačiau Hegelman komanda suklydo vėl tokioje paprastoje situacijoje. Dabar įvartis ar nėra nuošalės, netrukus pamatysime, tačiau Livio Antalis džiaugiasi 40 minutę. Jis pasižymėjo po gero perdavimo iš aikštės vidurio. Įdomu bus pamatyti, žinoma, epizodo pakartojimą, tačiau užsitęsė ši ataka ir pirmiausiai jos įžangoje vienas Hegelman žaidėjas. Ten sužaidė nesėkmingai, dabar pasižiūrėkime čia Fofana. Nepataikė į kamuolį, kur yra Vilius Armalas, čia turbūt yra esminis momentas. Na, iš šio kampo sunku pasakyti, Klaudijus Upstas ir Livio Antalis buvo toje situacijoje. Su šia situacija susitvarkė. Pareika. Ribeiro. Leo Ribeiro. Klaidina varžovas. Smūgis į vartus. Ribeiro. Leo Ribeiro. 1-1. 66 minutė. Fantastiškas Brazilo išpildymas. Ir Vaidai, koks tavo būtų komentaras? Ar trūksta žodžių? Wow, wow. Iš tiesų įspūdingas įvartis. Matėme Leo Ribeiro prisėmė kamuolį 16 metrų žymą, atliko kelis klaidinančius judesius ir pramušė į tolimą kampą. Tai fantastinis išpildymas ir dar kartą galim pasigrožėti šiuo įvarčiu. Na, iš tikrųjų čia Jonas Zohori buvo suklaidintas, bet bent jau tas perdavimas, tas aukštas kamuolys iš pirmo žvilgsnio pasirodė, kad ten arba Mutashi, arba Zohori galėjo į jį sužaisti. Ten gal ir Matas Vareika buvo gavęs. Dabar tikrai pastarąsias 10 minučių, galbūt 15 minučių Vilniaus Žalgiris stengdavosi nusileisti žemesnį bloką. Ir būtent apsigino tokių kontratakų, ką matome dabar. Vareika, baudos aikštelės, smūgis, Vareika! Wow. Matas Vareika muša įvartį į savo buvusios komandos vartus. Na ir kas kitas, jei ne šis žaidėjas, nepasikuklins ir atšves įvarčių prieš savo buvusią komandą, nors tie kanonai dažniausiai ir būna tokie, jog reikia pasikuklinti, tačiau Matas Vareika švenčia įvartį turbūt kaip niekas kitas. Čia žinoma, Leo Ribeiro visi nuopelna jam, juk jo šikarašymą buvo suklaidintas, puikus perdavimas, atrodytų ta sportimos danga irgi tokia lieta, šalia buvo varžovai. Dėjo gintis 5 gynėjais, 4 saugais, matysime, manau, daug tokių kontratakų kaip dabar. Oi, Domantas Antanavičius muša įvartį, ar ten buvo rikošetas, sunku pasakyti, bet ar Patas Tordajus net nereagavo į šią situaciją. 75 minutę Domantas Antanavičius atrodytų atliko galbūt kiek ir iš pirmo žvilgsnio nelogišką smūgį dėl to, kad ir Matas Vareika galėjo gauti perdavimą dėkingoje situacijoje, bet pirmiausiai pasižiūrėkime, kodėl vartininkas nesureagavo, žinoma, bravo Viliui Armalui, koks tolimas smūgis ir greičiausiai ten rikošetas buvo toje situacijoje, na, bent jau man tai pasirodė. Nes ar pat